Esmė buvo tai, kad už viską buvo atsakingas pats, už planavimo, kur vyksiu, kaip treniruosius, kada eisiu miegoti, turmini, niekam nebuvo. Bet ruošėte ten, žodžiu. Taip, tai vat, tas buvo įdomu. Ir per visą tą procesą atradau, kad galima treniruotis darant tiesiog kertinės treniruotis. Tarkim, jeigu kertinės treniruotis, tai tarkim, jeigu aš esu išlavinęs greitį, bet man trūksta, galima sakyti ne tai, kad ištvermės, bet tokios anaerobinės ištvermės, kas būtų vidutinį nuotolio bėgime arba slidinėjime 10-15 km. Mhm. Tai tam dėmesį didžiausiai ir skyriau. Tada jau greičio nelavino, tiesiog jį palaikiau, ilgų treniruočių irgi nedariau, nes neturėjau galimybių tam ir skyriau kelis mėnesius tiesiog to greičio lavinimui. Tas man padėjo patekti į atranką, atrankojau, tada galėjau skirti šiek tiek daugiau laiko treniruotėms ir atsirinkau olimpines žaidynės. Tai čia buvo kuriais metais? 2008? 17 atranka, o žaidynės jau 18 metais. Tai čia visai šviežiai? Taip. O. Tai dabar visą tą perėjęs pastebėjau, kad ir daug kitų žmonių nesupranta iš tikrųjų, kiek galima padaryti su turimu laiku. Mhm. Nes tiesiog daug kas užsiema bėgimo, kai pradeda bėgioti, pirmas dalykas galvoja, nori numesti svorį, kadangi bėgiodamas sudeginsiu daugiau kalorijų. Mhm. Taip, tam yra tiesos, bet reikia dar tą daryti teisingai, atrasti tą vidurį. Aha. Žinoti, kada palisėti, kiek palisėti. Tarkim, jeigu bėgsiu 3 dienas iš eilės, tai gal ir nieko. Bet jeigu bėgsiu 3 dienas iš eilės po 3 valandas ir labai aukštų pulsų, tai nualinsiu save tiek, kad po 2 savaičių, užtruksiu 2 savaitės vien tiek atsigauti. Tai ką reikia daryti? Reikia paruoštis širdį, tada reikia stebėti, kaip greitai atsigauna organizmas po treniruotės. Gal švadžiu užtenka 10 minučių, tai sukels tiek streso, kad medžiagų apytaka padidės ateinančiom 48 valandom. Jeigu nori mesti svorį, tai reiškia, kad bėgimas bus viena iš priemonių mesti svorį arba taip liaudiškai tariant deginti riebalus. Bet, kad ta priemonė būtų veiksni, reikia, ką ir užsiminė prieš tai, reikia paruošti organizmą. Mhm. Nes, pavyzdžiui, man deginti kalorijas arba mesti svorį nėra sudėtinga, kadangi aš fiziškai esu pasiruošęs tam, esu prieš tai daręs daug treniruočių. Ir galiu pradėti nors šiandien daryti po 2-3 valandas per dieną trunkančias treniruotės, kas sudegins labai daug. Dabar tavo atveju, jeigu tu pradėsi tai daryti, tai reiškia, širdis gal nebus pasiruošusi. Gali būti tiesiog širdies raumuo nusilpti. Gali pritrūkti kalio ar magnio mineralų. Tiesiog žiūrėti, kaip tas aprūpinimas ar paruošta sistema organizmui. Tada gali būti tai, kad raumenis ir sausgyslės aplink sąnarius nėra pakankamai stiprus arba ištvermingi, kad laikytų. Nes galim, pavyzdžiui, bėgti dabar 5 minutės ir visai nieko bus. Bet jau po pusvalandžio tiesiog tie raumenys nebegalės atlaikyti apkrovimo, atsipalaiduos. Tada kas atsitiks? Tada įsijungs kiti raumenys, kurie neturėtų dirbti. Jie bandys tai kompensuoti ir dar po kokių 5-10 minučių juos pradės skaudėti, kadangi jie bus perkrauti. Prieinam prie to, kad tų dalykų, kuriuos siekiam, mums nereikia jų siekti dirbtinai. Tiesiog jie turėtų tapti natūrali išraiška to, arba rezultatas to, ko mes darome. Tarkim, dabar einam. Ir mūsų tikslas pagreitinti, paspartinti žingsnį tiek, kad pagilėtų kvepavimas. Tai vienas pasirinkimas. Galim tiesiog giliau kvepuoti, bet reiškia, tai nieko nepakeis, kadangi pulsas nuo to nepakils ir sparčiau neįsim. Kitas yra koncentruotis tiesiog įėjimą ir žingsnio tankumą. Ir net nepajusim to, kaip kvepavimas pagilės. Tai lygiai taip pat, jeigu koncentruosimės į teisingus raumenis, kad jie būtų jungti, tai natūralis yra tas pasvirimas į priekį, natūralis yra atsipalaidavimas. Bet jeigu galvosime tik apie palinkimą, tai tų dalykų, kurių iš tikrųjų mums reikia, mes nepasieksime. Įprotis tam tikra prasme yra kaip refleksas. Pavyzdžiui, varžybose man reikia įpročio išvengti varžovo arba leidintis nuo kalno greitai peršokti iš vėžių, tiesiog negalvojant. Tai yra mano įprotis, kurį išsiugdau per treniruotis. Darydamas tai daug ir daug kartų, aš išsiugdau tokią natūralią būseną, kad tiesiog man tampa kaip refleksas. Pamatau kažkokį kliūtį, reikia pakeisti trajektoriją, greitai peršoką, apie tai net negalvodamas. Ir nėra taip aukšto lygio sportininkai net neatsimena iš tikrųjų, ką darė. Jie tiesiog darė tuo metu. Tas pats kaip ir Formulės 1 lenktynininkai. Jie negalvoja iš tikrųjų labai daug ką daryti trasoje. Jie tiesiog daro tai instinktyviai, kadangi suformuotas įprotis. Dabar pats tas įprotis
Kad susiformuoti, jis turi trukti gal apie pusmetį, gal 3 mėnesius. Kad tiesiog jis fiziologiškai susiformuotų nervų sistemoje. Kad tiesiog atsiradus impulsui, pasileidžia ta programa ir veikia tas įprotis. Mes šitą laiką, kurio esam motyvuoti, galime jį panaudoti suformuoti teigiamus įpročius, kurie savaime privers daryti pokyčius pasibaigus šitam procesui. Kadangi mes ką? Mes kuriam sistemą, kuri tarnaus ateityje.